Mėlėjai tėvanainiai, atėjo diena, kai Seime bus priimtas svarbus sprendimas. Ir ne tik man. Todėl kreipiuosi į jūs, kiekvieną pilietinį, kiekvieną moterį ir vyrą, kiekvieną šeimą. Demokratiškai išrinkti tautos atstovai rytoj, antrą kartą balsuodami Seime, galutinai apspręs Konstitucijos 74 straipsnių pataisos įstatymą baigti. Priėmu šį įstatymą, Lietuvoje visą apimtim ims veikti Europos žmogaus teisių ir pagrindinių laisvių apsaugos konvencija. Ir kiekvienas pilietis atgaus teisę į laisvus rinkimus. Brangieji, laisvės nėra be teisingumo, kaip ir teisingumo nėra be laisvės. Esu įsitikinęs, kad teisingumą lemia nepriklausomybė pozicijai ar opozicijai, o žmogaus asmeninės atsakomybės jausmas ir sąžinės balsas. Esu pasirengęs priimti bet kokį parlamento sprendimą. Dirbau ir ateity dirbsiu Lietuvai, nesvarbu, į kokias pareigas būčiau išrinktas ar paskirtas. Noriu nuoširdžiai padėkoti mane palaikantiems ir visiems padedantiems ištverti išbandymus ir neprarasti tikėjimą. Atsiprašau tautiečių, kuriems vienas ar kitas mano žingsnis buvo nepriimtinas arba nepateisinamas. Esame laisva tauta ir tik nuo mūsų valios ir apsisprendimo priklauso, kokią Lietuvą mes kuriame, kokią jos viziją įgyvendinsime.